Na va, kaip tik, kai pradėjome filmuoti... Sveiki, mylėjai žiūrovai. ...akis pradėjo šviesti saulė, bet jau tokią poziciją patys pasirinkom, kaip sakoma, filmavimo kampą. Kampai. Taip, ir sveiki, mes esame Vida. Tai va, sveiki. Sveiki, mylėjai žiūrovai. Su jumis jūs Vidarastai. Ir pagaliau filmuojame, nes susilygino ūgiai, nebegėda jau filmuoti prieš tą kamerą būt, tai urvinis paaugas šiek tiek. Ir šiandien mes darysime... Video Game Challenge. Seną gerą jau bus antras Vidarastų kanale. Pirmas buvo su Kepsu. Jo, kai reikėjo Facebook'ai kelt nuotrauką. Jo. Jokinga, kas pralaimė. Tai taisyklės nesikeičia. Tai keičiasi žaidimo principai, jeigu taip galima pasakyti. Šį kartą žaisime žaidimą. Ir kas pralaimės žaidimą, turės išeiti kažkur į miestą ir random žmonėm padeklamuoti eilėraštį, būtent parašytą eilėraštį. Jo, mūsų pačių parašytą ir, eilėraštį jo, apie debesis. Ir būtinai turės paskaitęs eilėraštį paprašyt meniškai pinigų. Jo, už meną mokama, kaip sakoma. Taip, taip, menas turi mokėti pinigą ir... Tavo švedėl, I'm ground. Sveiki susirinkę į šiuo metinį turnyrą, kur dalyvauja du žaidėjai, du čempionai. Vienas 7 kartus pasaulio čempionas Ankeris ir kitas vieną kartą namų šeimininko lygoje suradęs savo ateitį mašinose ant 4 padangų iš tikrųjų žmogus gimęs. Taip pat belaikantis vairą, nežinau, gal ten net ne vairas buvo, kai jis gimė, ką laikė. Jis 4 bėgė, žinomas kaip agresyvus. O Jėzau, koks geras tarpinis laikas. Na, šis lenktynininkas jau ne kartą yra įrodęs, kad jis yra visiškai nenuspėjamas, bet tuo pačiu ir labai gerus rezultatus rodantis. O Jėzau, 47 sekundės. Puiku. Galiu pasakyti puiku, bet... Iš karto nepasimesk ir nepasileisk ir nešves pergalės, gal aš nepradėjau. Sveiki atvykę! Sveiki atvykę į Šiaulių Grand Prix lenktynės, kuriuose susitiksite su Ankeriu, kuris šiuo metu kaip tik yra trasoje ir štai puikus pirmas posūkis. Tikrai nuostabus posūkis ir jis žinoma... Yra žinomas jau iš pačių seniausių laikų, jau 1975 metais. Šis vaikinas yra iškovojęs pirmąjį savo medalį kieme, su draugais, kai mušėsi lasdelėmis, jis liko paskutinis... O štai išėjęs į trasą, jis nepasižymi taip puikiai, bet gavęs 3 smūgį iš lasdelių, nusprendė, kad užbaigs karjerą ten. Ir pradės lenktynės. Ir štai nepavykęs posūkis Ankeriui kišo laimės kiaulę iš kelio. Būna taip? Būna. Kaip? Tipo... Jaučiu pirmą, kad prieš užrinį pralaimėjau. Visada laimėtų. Kas tavo tėvas? Kas tavo tėvas? Pasinerė į kūrybą. Ir dabar reikia parašyti tipo labai jausmingą, bet tuo pačiu ir durną eilėraštį. Naudosime dar beje, kai deklamuosime kokį nors šaliką ir, nu, menininkai žodžiu visiškai ir maždaug va taip atrodys žmonėm, kuriems sakysim debesis. Šita man skaitovo konkursas bus, galiu pasirepetuot ant jūsų? Gerai. Čia bus mano, kur ta jausmų toks visas išreiškimas.
debesis, skausmas, noras ir viltis. Kas man šį jausmą gražins? Rūpestis, svajonės, uždraustas geismas. Čia tau ne milijonierius Bilas Geitsas. Suprasti save gali ne kiekvienas. O kur ekstragantiškas močiutės pienas? Gal galit po 5 centų ant kūrybos tikslų? Taip. Man nežinau. Susidurime su vienu sunkumu, tai yra užduoties sugalvojimas pralaimėjusiam žmogui. Ir mes prašysime būtent jūsų, kad jūs atsiųstumėt mums kokį nors užduotį. Rašykite realiai komentaruose. Ir pačią originaliausią ir geriausią idėją mes tikrai įgyvendinsim. Kas bus proto ir kelnių ribose. Jep. Šitą gaidą mes ir norėtumėm baigti. Ate. Daugiau mes jau.